Sunkios varžybos, sveikinam Neptūną su pergalėm. Skaudus pralaimėjimas, atrodo, kokius tris kartus galėjom laimėti varžybos ir pralošim. Nu, tai nieko nepadarysi, ta sėkmė nusisuka, bet kitas dalykas, tai su kovoje geriau, jie šiandien labiau norėjo. Iš tikrųjų, mums ta gal tokia lengva pradžia, biški davė tokį atsipalaidavimą kažkokį, kaip sakiau, kad negalime mes nieko atsipalaiduoti. Aišku, tos keitimus pasidarėm biškį tai ir sėdom į apačią. Bet kad jie labiau norėjo, tai rodo kamuoliai. 21 ofensas, tai yra vėlgi neatleisina. Atrodo, jau apsitvarkėm tos reikalus ir vėl žinau, tas pats. Tai čia yra pralaimėjimo priežastis. Rungtynėse turbūt leido laikytis ypatingai mažas klaidų skaičius, vos 4 kartus suklydot, ypatingai matant, kaip lentą baisiai pralaimėjot. Tai va, tai tas ir yra, kad polime kaip ir neblogai, gynyboje irgi neblogai, pradžioje dar ir tvarkėme su tais jų lyderiais, paskui jau įsisiūtė kiekvienas second chance'as jiem ekstra tritaškis, nu, tai tas ir gavosi, nes tvarkėm su lenta visiškai. Buvo tas momentas plus 6 ketvirto kelinio pabaigoj, ten šalto proto, ko daugiausiai galbūt pritruko? Taip, šalto proto, kaip visada biški mums trūksta to, užskubom kažkur. Bet mes, gan jauna komanda, mes be to skubėjimo irgi nieko nebūšė. Nesmė tokia, kad turim taip reikti. Galbūt po tos pergalės, bent jau Karaliaus Mindaugo taurės turnyre, ta įtampa pirmosios pergalės laukimas buvo nuslūgęs ar vis dar jaučiamas tas, nežinau, spaudimas? Taip, yra, aišku, kad nuslūgo kažkiek, visada pergalė duoda kažkokį impulsą, mesgi kovojam visi dėl pergalės. Gaila, du namuose tokie po pratesimų praluštos varžybos dvi, tai skaudu ir kerta per galvas, bet aš norėčiau vyram palinkėti, kad jie nesulūštų ir nepasiduotų ir išliktų komandai vis tiek. Kaip Dominikui Domarkui sekasi įsilieti komandą? Labai gerai, jokių problemų, atėjo su patirtim iš karto. Davė mums daug labai, ypač polimi. Nervingos rungtynės, taip jautėsi pas mus iš tikrųjų, kai praėdė, taip 0-4 atsiranda toks savotiškas nepasitikėjimas ir jaudulys, ir tas labai atspindėjo rungtynėse, treniruotėse pas visus, aišku ir pas mane. Ir tos rungtynės gavos tokios labai nervuotos ir faktiškai jau buvom beveik praradę ir iniciatyvą, bet aš tikrųjų labai sėkmingai sužaistas ketvirto ketvirčio galas ir būtent ir sužaistos pratesimas mums kažkaip davė tą tokį pasitikėjimą ir nulėmė pergalę, tai aš džiaugiuosi, kad pagaliau pavyko išlipti iš to liūno. Ir dar truputėlį norėčiau pridėti, tai norėčiau tikrai padėkoti tai nedėliai grupiai mūsų fanų, kurie atvyko. Ir dar to pačiu noriu atsiprašyti, kad aš tikrųjų, jie lygiai taip pat buvo atvažiavę ir į Uteną. Ir aš kažkaip mano mintis tai buvo nuėję visai kitur, noriu padėkoti irgi jiems už tą palaikymą ir už tą krepšinį, tą negerą, kurį teko jiems iškentėti būtent Utenoje. Tai jau tikrai tą palaikymą jaučiam ir tai yra labai svarbu ir tikimės, kad jau Klaipėdoje daugiau jų susirinks. Kiek pačiai komandai jautėsi, kad reikia tos pirmosios pergalės psichologiškai, vis tiek rūbiniai ar taip? Tai aš kaip ir minėjau, tiek rūbiniai, tokia visai tyla, atrodo visi persitempia kažkiek tais ir nu, čia yra normalu, taip sukrito tas tvarkaraštis, paleidom rungtynę su Pasvaliu ir panašiam scenarijui per vieną metimą. Tai ir tas po to kraunas iš eilės jie, o reikia pripažinti, kad Prienai šiuo metu tikrai demonstruoja neblogą krepšinį, jie laimėjo, jie išėjo į KMT. Jie emocinė tokio pakilimo buvo, jie žaidė tikrai gerą krepšinį, tai nebuvo lengva žaisti iš tikrųjų. Atkovoti kamuoliai, stulbinamas pranašumas 62-29, kodėl galbūt nepavyko iš to pranašumo dar geriau išnaudoti antraisiais šansais, kodėl nepavyko jo konvertuoti užtikrintesnę pergalę? Taip, atsakymas būtų paprastas, pataikymas tada taip išeina, ne? Jeigu taip atsitinka, tai faktiškai nu, nesumetėm ten savo metimų, buvo ir laisvų, buvo aišku, gal nelabai laisvų metimų. Bet jau faktas, jeigu tokį skirtumą laimi lentą, norėtųsi turėti solidesnį iš tikrųjų pranašumą ir nebežaist pratesimų. Kokia Žygimanto Janavičiaus situacija? Nuo dienos iki dienos bando sportuoti, yra sumuštas kelys ir dar vis jaučia skausmus, taip kad laukiam geresnių žinių. Osinas Vailiai panašu po truputėlį įeina į formą, šiandien gynyboje turbūt didžiausias buvo indėlis. Tiek gynyboje, tiek faktas ir polime, iš tikrųjų jo tas dydis kažkiek tais, bet aišku, jau ten tikrai tai yra visai vien lanko geras saugotojas, mes jau tą žinojom iš anksto. Ir tikrai reikia pripažinti, kad mums jo trūko anksčiau truputėlį, bet ta tokia nelemta ta traumelė kažkiek tais, nu, bet smagu, kad pabiškai jisai grįžta. O tos 0-6 baudas čia atsitiktinumas, ar kaip treniruotis atrodo jau būtų patekęs? Nėra jis toks blogas, bet aš galvoju, gal čia toliau reikia pritempti prie to paties jaudulio, kuris visą komandą mūsų irgi, nes ir klaidos, kokias klaidas mes darėm, tai irgi yra turbūt sunku suvokti, paprasčiausia lygoje vietoj išmetam kartais jau tą kamuolį, tai tik nervotumas, manau.